Labai smagu visi matyti, susirinkusius į mūsų jaukę laisvalaikio erdvę. Turime dvi žavias, nuostabias damas. Jau mes spėjome susipažinti, tikrai labai nuoširdžios, labai draugiškos moteris. Na ir manau, čia susirinkote arba detektyvų mėgėjai, arba tie, kurie nori parašyti knygą. Tai gal ne visi pažįstate šias mūsų viešnės, tai aš trumpai norėčiau jas pristatyti. Tai rašytoja Jolanta Vilkevičiūtė yra tikra kaunietė, baigusi teisės studijas ir daugiau kaip 20 metus dėsto teisę VDU Žemės ūkio akademijoje, ar ne? Ir Vilniaus universiteto Kauno fakultete ir rašo detektyvus. Tai ji yra 4 knygų autorė, keletą jų štai matote ant šito staliuko. Tai pirmoji jos knyga buvo Kleopatros briljanto paslaptis, antroji paslaptingi Petros lovai, trečioji Mirtis tarp žvaigždžių ir naujausia jos knyga Žmogžudystė pagal feng shui. Tai labai norėsime išgirsti būtent apie šią turbūt naujausią jūsų knygą daugiau iš jūsų. Na ir kokios tos Jolantos knygos, tai daugiausiai meilės istorijos su šiek tiek trilerių elementais, nes kada visi nusikaltimai čia įvykdomi dėl, kaip visame pasaulyje, dėl meilės. Na ir mūsų antroji viešnė Asta Jolanta Miškinytė, taip pat Jolanta. Ir pirmieji šios vilnietės rašytojos ir eilėraščiai buvo išspausdinti žurnale Jaunimo gretos, tai už ją laimėjo premiją. O radio pjesę Mama aš tave myliu, Lietuvos radio pjesų konkursą laimėjo 3rą premiją. Ji yra išleidusi 3 knygas, tai jas galėsite, kas norėsite iš bibliotekos, pasimti ir namo paskaityti. 20 metais pasirodė pirmieji rašytojos romanai Bitlas, Ana, Orka ir aš, Kasios ką asmeninis gyvenimas ir 3rą knygą, ir tada jie išplaukė. Beje, sakė kolegė, kad labai populiari šitą knygą yra. Labai skaitoma, tai pasisekė, kad ją čia pavyko man šiandien surasti lentynoje. Na ir 4ra knyga, jūs man išdavė čia paslaptį, pradėta jau prieš gerus metus ir įgyjusi jau apie 34 puslapių pavadą. Jau 77. O, va kaip. Mes čia tokie iššūkyje dalyvaujam. Ir pasak autorės bus geras trileris su dramatiškos meilės elementais. Tai labai laukiame. Na ir kai pakalbėsime apie jūsų kūrybą, turbūt labai norėsime paklausyti, kaip jūs čia mums pamatysite, kaipgi mums parašyti tą knygą. Tai prašom, žodis jums. Nu, kurį pirmą išsiskaičiuosim, ar kaip? Mes Asta sugalvojom, kad kiekvienai pačiai apie save kalbėti, tai kažkaip taip pati viską žinai, o apie kitą gali pameluoti ar valduoti, kad žinai. Tai aš jums pristatysiu Astą Jolantą Miškinytę tada. Ir pristatyti jos knygas. Su Asta mes susipažinome 21 metais, Liepos mėnesį, ir būtent Bernardinų sode Vilniuje vyko skaitymai. Tai kažkaip tai, kad mūsų ta draugystė tokia rašytojiškai užsimetė, apie tai iki to mes viena apie kitą net nežinojome, žinokit. Nei jinai apie mane, nei aš apie ją. Ir kažkaip tai pasižiūrėjom, kad jos knygos.lt topos, aš jai ten parašiau, jinai už tiek laiko rašoma. Jolanta, taip, ir aš tave matau irgi, kaip sakom. Na ir va tas susirašinėjimas prasidėjo. Tai ta mūsų ir kūrybinė tokia draugystė, mes kartu važiuojame ir į susitikimus, ir atostogauti kartais keliaujame. Viena kitai nenusibostame, nes kaip ir visi suprantam, kas tai yra asmeninė erdvė. Ir žinot, rašytojai, jie mėgsta būti truputėlį vienumoje, kaip ir su kitais, bet vienumoje. Tai mes viena kitai per daug į akis nelendame ir jeigu, kaip sakoma, žmogus nori būti vienas, tai tą erdvę suteikiame. Asta pradėjo rašyti, kaip jums atrodo, 18, 24 ar 15, o gal kitą datą galim pasakyti. Pradėdėjai mokyklai tu mes Asta. Nu, pirmą knygelę taip parašiau, pradinėjai mokyklai ir sukarpyto tokios asas. Žinot, kaip susivinys su tais mygtukais, savaržėlėm tokiam sutvirtinta, va tokį va nukirpau ir pieštukų parašiau pasaką. Neišliko, nežinau, kur jinai yra, bet man reikėjo padaryti tikrą knygą pačiai savo. Ir po to aš tą ir užmiršau. Bet gyvenimas tęsiasi.
ir rašė ir eilėraštis, ir labai mėgo poeziją rašyti, o jeigu kalbėti apie tokią profesionalią rašytojos karjerą, tai žinokit, niekada nėra vėlai pradėti. Mes kartais patys žmonės savai įsispraudžia į rėmus ir sako, na baigtų, kaip čia dabar aš ką nors darysiu ir visą kitą, nes pasas neleidžia. Tai žinokit, pasas viską leidžia. Tai Asta pirmą knygą parašė, būdama 60-ies, Ana Orka, Bitlas ir aš. Ir pagal šitą knygą režisierė Agnė Marcinkevičiūtė statys filmą, ko ir Asta ir aš labai labai tikimės, nes buvo gautas finansavimas scenarijos rašymui. Antra knyga, Kansos, tai asmeninis gyvenimas, tai apie tų kasdieniškų moterų, kurios mylė, eina į darbą, suprantate, gyvena. Į parduotuvę valgį daro, grindis plauna, kaip sakoma, išteka, vyras tampa kaip liktai turtingas, liktai ne, ir, nu, tokie va, suprantate. Tai va, yra apie tai, Asta pati galbūt daugiau papasakos, man didžiausiai įspūdį paliko jos trečioji knyga ir tada jie išplaukė. Tai knyga, kur herojai neturi vardų, jie tiesiog įvardinti vyras ir moteris, ir tai yra apie žmonės, kurie, sakykime, yra, na, kaip ir už ribos, tai žmogus grįžęs po karo, tai yra vyras ir vartojantis alkoholį ir visa kita, o moteris, jinai gyvena kaip ir, kaip aš sakau, žinot, kai žiūri į Facebooką, į Instagramą, arba skaitai socialinės medijas, toms moterims labai galima pavydėti, nes jos gražios, pasitempusios, vyrai užima aukštas pareigas ir visa kita, bet mes nežinome, kas darosi už uždarų durų. Tai va būtent šita moteris ir šitas vyras susitinka ir koks tas jų gyvenimas bus, tai labai gražiai simbolizuoja, va būtent viršelis atliepia tą, kaip sakoma, na, laivas išplaukė ir jie išplaukė, tai į tą naują gyvenimą. Tai galbūt Asta irgi daugiau apie tos herojus primins ir visą kitą. O šiaip tai dabar jinai rašo, galiu pavadinimą sakyti? Jo, žinoma, nes tikrai jis nesikeis. Mano keitėsi, tai aš ir labai pavadinimą. Tai jinai rašo dabar gyvatės pabučiavimas ir mes abi dvi dalyvavom. Žinot, mūza jinai yra tokia labai noringa. Jinai tingi, jinai yra pavargusi. Jinai šiandien, kaip sako, mano, gal geriau aš pagulėsiu televizorių, pažiūrėsiu. Mano mūzai, pavyzdžiui, reikėjo kiaušinius dažyti, tai ta diena buvo nerašymo diena. Tai va, tai mes, rašančios moterys, esame išsikėlusios ir dalyvaujam tokiame iššūkyje, tai būtent mūza ant bangos. Jeigu kas nesate prisijungę, mes atstovaujam du klubus. Tai yra meilės romanų mylėtojų klubas, kur yra įkūrusios rašytoja Lavisa Spel, Ilona Januškaitė ir Elita Lamt po vyro argentiniečio. O mes taip pat esame su Asta įkūrusios, kadangi na, mums arčiau toksai detektyvų ir trilerių pasaulis, tai kas norite, galite irgi prisijungti ir prie vieno ar prie kito, tai detektyvų ir trilerių skaitytojų klubas. Tai būtent esame, dalyvaujame tame iššūkyje, kad į dieną parašyti ne mažiau kaip po 1000 žodžių. Ir ten, kaip sakoma, kiekvieną dieną prisiduodame, bet vėlgi, kiek parašėme, kaip mums sekėsi, tai galite ir Instagram'e pasižiūrėti. Na, kad per daug nesišmežuoti, žinot, tikrai yra labai gėda prisipažinti, kad tu šiandien nieko nepadarai. Aš labai suprantu vaikus, kai jie nenori daryti pamokų. Tai čia va irgi tas pats yra, kad kažkaip tai muistaisi. Tai mes ne taip dažnai, kaip sakoma, apie to savo pasiekimus šnekame. Bet mintis yra tokia, kad parašyti šiais metais knygą ir atiduoti leidyklai. Tai va, tai pat jie gyvatės pabučiavimas, kur ten veiksmas vyks visame pasaulyje. O mano toksai, va, kaip norėjau rašyti padovanok man mirti kalėdoms, bet vis dėlto, va, tą jau pavadinimą ir, kaip sakoma, pavartoju, tai bus už uždarų durų. Tai visas veiksmas vyksta Lietuvoje šį kartą, trapsėjimų per pasaulį nebus kaip ankstesnėse knygose. Tai, na, apie irgi tokią šeimos dramą ir, aišku, kaip be mirčių, be aiškinimuose ir taip toliau. Tai va. Tai tiek va ir apie Astą ir apie save šiek tiek. Ir man tai viską papasakau ir apie save ir apie mane. Tai aš galiu dabar užduoti jai porą klausimų ir šiek tiek papasakau, prašom, savo rašymo istoriją. To istorijoje vienas įdomus niuansas, kuris vadinasi 10 metų nerašiau, ne? Aha. Kai aš 10 metų nerašiau,
Tai tas niuansas turi tam tikrą savo priešistorę. Kodėl taip nutiko? Aš kodėl klausiu? Dėl, kad yra labai svarbus dalykai, ką mes galvojame apie kitus žmonės, ką mes jiems pasakom ir kaip kartais tai veikia mūsų pasąmonė ir įtakoja mūsų gyvenimą. Nu, pasakysi? Pasakysiu, nes nėra kas liepti. Tai pirmą knygą parašiau, na, kaip aš sakau, Žemaitė pradėjo rašyti 50, aš 40. Tai ir išleidau savo pirmą knygą, leidykla nebuvo labai didelė, o aš kažkaip taip pati nuo vaikystės mėgau skaityti detektyvus ir man tas žanras yra labai įdomus ir toks įtraukiantis, nes žinot, labai patogu ir labai smagu yra, kai tu sėdi jaukiai įsisukęs namuose į antklodę, o ten, žinot, knygų įskaitai ir ten leisi šaudo, gaudo žmogžudystės, o tu jautiesi saugus savo toje erdvėje. Tai aš parašiau nuotykių romaną, taip ir vadinasi tas nuostabus nuotykių pasaulis Kleopatros Viljanto paslaptis. Aš labai džiaugiausi ir labai didžiavausi, kaip čia dabar knygą išleidau. Ir anksčiau dar tada, ta knyga pasirodė 2005 metais ir anksčiau dar tas Facebookas tik tai metai laiko buvo nelabai jisai toksai. Nu, ir man draugė viena skambina, sako, man tai yra recenzija apie tavo knygą, aš žinau, akis didelis. Nu, sako, baisi. Lietuvoje tuo metu buvo 3 knygos, kurių neverta skaityti. Nes ten toks būtinis blūdas, kad ne kiekvieno, kaip sakoma, kritiko fantaziją gali išnešti. Čia buvo citata. Tai va, ir aš kažkaip tai labai labai spėjau tai jautriai išėti ir kai pagalvoju, aš ten kokia durna. Nes na, su metais vis dėl to, nes tai yra tik tai vieno žmogaus nuomonė, bet iš tiesų, tai aišku, aš tada ir darbą pakeičiau, nelabai to noro galbūt ir buvo rašyti, bet iš tiesų per stovą tai kirto labai smarkiai. Nes aš pajaučiau, kad geriau tada nelysti į tarbę, kurioje aš na, nesu profesionalė ir taip toliau. Aš turiu savo darbą, aš dirbu dėstytoj, dirbu juriste. Tada prie ko čia tas rašymas, nes nu, jeigu jau toks gerbiamas žmogus ir pripažintas žmogus pasako, kad čia yra visiškas ša, tai galbūt jisai yra ir teisus. Tai va, ir to rašymo kažkaip tai žinokite ir per daug nebuvo. O paskui, nu vėl, tai tą širdelį krepždą parašiau ir nusinčiau jauną literos leidyklą. Paslaptingi Petros lobiai ir jau kai atėjo laikas pasirašinėti sutartį, tai leidinių vadovė sako, kaip jūs leisite, sakau, žinot, neleisiu savo vardu pavardę, o leisiu slapyvarčiu. Ir išėjo Sabino Šasins pas pseudonimų, tai yra mano močiučių vardai ir pavardė. Tai va, ir aš taip labai jautriai jaučiausi, šitą tai yra jaukiai jaučiausi, nes niekas manęs nežino, niekas manęs nepažįsta ir rašykite, ką jūs norite. Tai labai didelio kororo, nei kritikų, nei skaitytojų tarpė, nei nesukėlė, nei taip ėjo ir praėjo ir praėjo. Na ir paskui vėl praėjo kažkiek tai laiko, atsirado mirtis tarp žvaigždžių ir jau pasikeitė Alma Literoj, ten keitėsi tos leidinių vadovės ir kita sako, kodėl jūs nenorite savo vardu ir pavardę rašyti, tai kad sakau čia taip ir taip. Ir taip paskui kažkaip taip pagalvojau, na vis dėlto tai yra mano vardas, mano pavardė, o jeigu norės sudirbti, tai sudirbti ar po slapyvardžių rašysi, ar tu su tavo vardu ir pavardę rašysi ir kažkaip tai gerai sako, jokios problemos nėra ir tada vadavosi tam ir tik tarp žvaigždžių. Na, paskui jau, kaip sakoma, su savo vardu ir pavardė ir kitas, ar geriau yra su slapyvardžiu, ar yra geriau su tikru vardu ir pavardė, čia vėlgi kiekvienas, žinokite, kaip aš sakau, sprendžia pagal save. Vieni pasirenka pseudonimus, nes na, tai gražiau skamba, ne? Pavyzdžiui, yra tokia labai tikrai šunių rašyta Vilma Kava, šiandien Vilma Kavaliauskinė gyvena Amerikoje, kurių knygas yra išleidusi. Tai va, tai aš dabar rašau su savo vardu ir su savo pavardę. O kaip toliau darysi? Nusivaizduok, Amazon, anglų kalba, tavo knygos, ir ką darai? Ir vis viena Jolanta Vilkevičiūtė, arba Sabina Šatinska. Arba nežinau, kad daug... Visai jas skirtingas, viena bus Sabina Šatinskos, kita bus Jolantos Vilkevičiūtė. Tai šitą tikrai žinote Žaną Raulio, kuri rašė apie Harry Potterį, ne, jos visos va. O jinai irgi yra parašysi keletą detektyvų ir irgi rašysi su slapyvardžiu, nes na, kaip ir norėjo atskirti tą savo dvi knygas ir tos du savo stilius, tai kad aš nežinau, kaip man galvoj susisuks, taip ir bus, ką aš žinau. Rašantys žmonės žinokit kaip ir dailininkai. Man labai patiko, sako, kai pas dailininką, kai žiūri jo paveikslus, tai galime pamatyti, kas pasidarosi galvoje. Tai ir visai tarp mūsų knygas galime irgi taip išvelgti truputėlį rašytojo asmenybės.
Bet kiek ten yra tiesos, tai jums niekas nepasakys. Ne, mes pačios nepasakysim, kur yra tiesa, kur ne, nes tai yra, viskas yra tavo fantazija ir tavo asmenybė, viskas yra persipinta. Ir tas žmogus, kuris rašo, tai yra aš Asta Jolanta Miškinytė, kurį aš rašau, tai aš jau nebesu tą draugė savo klasiokiam, nebesu draugė kitoms rašytojams, nebesu dukra, mama, močiutė. Aš esu tiesiog tada rašytoja ir tai yra visai kitas charakteris ir kita natūra. Ir mano galvoje kitos mintys, ne tokius, kaip ruošiant velykų stalo, pavyzdžiui, tai neklyginti. Ir Asta labai teisingai sako, ir tada mus veda herojai ir jo. Jie gyvena savo gyvenimą. Tai va, kai kalbėsim apie kūrybinės virtuvės, apie tai, kad tai Asta va, apie savo herojus dabar tu papasako plačiau, nes tau tai yra iš vidaus, iš širdies ir... Nu, mano visi herojai man yra labai svarbus ir aš tas knygas rašau turėdama tam tikrą tikslą su kiekviena knyga. Tai nėra detektyvai, bet vis tiek ten yra žmogžudysčių. Tai aš vis tiek manau, kad aš prieisiu prie detektyvų rašymo, nes nėra tokio plano, bet yra tokia idėja. Yra tokios trijų detektyvų idėjos, bet vėlgi negaliu jų vadinti detektyvais, greičiau trileriais. Tai todėl ten šituose matyto žmogžudystės ir prasidėjo, antra vertus toks gyvenimas gimsti, tai ir miršti, tai viskas kažkaip turėtų būti susiję, negali apeiti to klausimo. Kodėl taip vyksta tose mano istorijose, nežinau, bet tikrai žinau, kodėl parašiau tas istorijas. Pavyzdžiui, istorija apie Bitlą ir Aną Orką, tai yra istorija apie tai, kaip gyvena turtingo, išsiskyrusio tėvo sūnus, kuris pasirinko tėvą, o ne mamą. Ir kiek jis daro klaidų, ir kaip paskui tos klaidos jo gyvenime atsiliepia. Ir, nu, turbūt nereikia pasakot pavyzdžių, čia visiems visi jau esam matę, girdėję, skaitę. Net nereikia, tiesiog pagalvoja apie tą pačią situaciją, kaip gali būti. Ir tai, papasakosiu labai trumpą tokį prisiminimą, kai aš dirbo mokykloje dirbo iš karto pabaigimo, labai trumpai, dėšiau fizinį, tai buvo 2 metai, man tada buvo gal 25, turbūt, ir kalbasi mano mokinė šeštokės išėjusios į laukas lyginė, tai buvo fizinio pamoka laukia. Ir viena sako, o mokykla Antakalnį buvo elitinė, visi ten ministrų vaikai mokėsi, pora buvo iš vaikų, iš paprastesnių šeimų, tai va tos mergaitės tai dirbo milicijoje tais laikais sovietmečiu, ir ta mergaitė sako, o mes čia su tėvais vakar kaip tik čia su rugutėm važinėjomės visą šeimą, o kita ten iš tų jau iš ministerijos tam to žinybinių namų prabangių, sako, kaip tau gerai, kaip aš tau pagydžiu. Sako, kodėl? Todėl, kad tu su tėveliais eis lyginėti. Vat ir viskas ir tai iliustruoja visą tą mūsų gyvenimą. Viskas yra svarbu, bet vertybės yra svarbiau. Čia, aišku, nieks nediskutuos, kad be pinigų gyventi. Aišku, neįmanoma gyventi be pinigų, bet ir su dėliais pinigais galima būti nelaimingam. Tai nieko nepropaguoju, tiesiog mano istorijos tokios daugiau eina apie užribį. Kasios kasmetinis gyvenimas, tai aš tiesiog pasvaršiau, papasakau istoriją, o kaip gyvena ta moteris, kurios sūnus liko su tėvu. Koks jos tas gyvenimas? Mes visi žiūrim kreivai, kaip čia mama atsisakė. Ne, neatsisakė. Jie tiesiog privertė taip. Nu, jie nedavė pasirinkimo. Čia jau toliau visos tos istorijos knygos surašyto, kodėl ir kaip sekasi išgyventi. Išgyventi yra sunku. Bet vieną irgi tokią gražią dieną eina mano pažįstama iš mokyklo. Tai irgi taip per tvorą susišnekėjom trumpai. Ir jinai sako, žinai, aš ir esu ta bloga mama. Sakau, kodėl kas čia dabar? Tau, kad mano sūnus liko su tėvu. Viskas yra čia šalia mūsų, tik tai, kai tu žiūri paprastai, tiesiog mes visi esam žmonės ir nedarom tragedijų iš to pergyvenant, sukandidantis, eini toliau, kažkiek tos tragedijos koreguoja tavo gyvenimą, bet kada tu kaip rašytoja paleidi fantaziją, tada jau ten atsiranda labai daug tokių, kaip čia pasakyti, emocinių, nesakysiu gelmių, neturėdama minį, kad čia intelektualinių kažkokių, bet tų pergyvenimų, su kuriais žmogus susiduria kiekvieną dieną. Ir juokingiausiai man nuskambėjo mano pusbrolio žodžiai, kai amerikonas, mes irgi mes Amerikoje, nes dalis ten kažkada giminės emigravo, atvažiavo, sako, nu jo, sako, štai, mano gyvenimas netaps įdomus kaip tavo, mano gyvenime buvo tik vienas įdomus įvykis, kurį galiu papasakoti, tai, kad manęs per audrą užkrito medis ir sulaužė stuburą, visa kita buvo kaip pas visus. Tai aš manau, kad mes visi visko turim, bet amerikonai truputėlį gyvena sočiau, paprasčiau ir turi mažiau tų emocijų. O mes tai čia jau emocijų perpildyti, taip aš manau. Ir trečioji knyga, tai su ta ir tada jie išplaukė, manęs kažkas irgi paklausė susitikimą. O čia ne apie Zokienę? Ne, sakau, neturėjau tos minties, ne, ne, ne,
Kai man, manęs paklausė, aš pagalvojau, nu ką žinau, gal ir jie ten kažkaip nelabai saugu buvo to šeimo, neįsivaizduoju ir nepasigilinau. Bet jeigu paklausit, kuri knyga man pačiai labiausiai patinka, tai tikrai visos, kurią rekomenduoju skaityti tiek vienam žmogui, tiek tai vis artimiau širdies. Kas išsiskyrusių šeimų vaikams, išsiskyrusiems tėvams tikrai bitlas. Vyresnio amžiaus moterims, sakau vyresnio, nes jaunimui kasios, kai asmeninis gyvenimas atrodo, ką čia briedus rašo, todėl, kad viskas galima. Kažkada ne viskas buvo galima ir viskas buvo šiek tiek kitaip ir mes turėjom labai daug stabdžių ir daug ko negalėjom savo gyvenime leisti. Todėl, nu, sakykime, kasia gali nepatikti šio laikiniams, ten... 20-mečiams. Jo, hipsteriams tarp, ir visiems nuo 18 iki kokių 28, kaip kas anksčiau subręsta. Kai kas ir 35 dar nelabai suvokia, kaip tas gyvenimas turėtų dėstytis, jiems viskas atrodo kitaip, linksmiau ir laimingiau. O ir tada jie išplaukė, tai kada gaunu tokių klausimų, kad kaip galėjo taip viską parduoti, pirkti jachtą, išplaukti, tada aš noriu paklausti, taip atsit neatsakingai žiūri, taip negalima, reikia turėti savo būtą. Tai paklausiu dabar taip, o buvo ta jachta iš tikrųjų, ar ne? Norint žmonėm išplaukti, tai yra, tai metafora, nebūtinai išplaukti aplink pasaulį. Nors vėlgi negaliu sakyti, esu pati jachta plaukus per Baltiją ir tikrai pažįstu porą žmonių plaukiojančių, nes tikrai bendravom ir prieš tą kelionę ir po kelionės mano tą jachtą, kurie, žinot, pažįsta tokių šeimų ir visai neseniai jau ta knyga išėjus jau daugiau kaip metai. Ar buvo straipsnis ir kažkoks reportažas televizijoje, kai viena moteriškė susipažino su vyru plaukiančiu savo laivu ir žodžiu, kadangi jinai norėjo viską keisti ir jie visiškai nepažįstami ir 5 metus plaukėjo kartu. Tai žodžiu, tos knygos kaip ir atkartoja gyvenimą, niekur labai toli nepabėgau. Arba tai, kas sugalvoji įvyksta, arba numatai, kas gali įvykti, o šiaip gyvenimas yra turbūt įvairesnis mūsų vaizduotę. Tik reikia nebijoti, reikia turėti daug drąsos ir keisti. Ypač jeigu tau nepatinka tas taškas tas A, kuriame tu esi, tai būtinai reikia keisti, reikia eiti tašką B, kur tau bus geriau. Ten dar to blogai, eiti dar kitą tašką, ieško. Aš va dabar pasakysiu dar vieną pamoką, kokią gavau kažkada, važiuodama traukiniu irgi studijų laikais iš Vilniaus į Pavilnį, nes ten tuo metu gyvenau, toks traukinys buvo, kur grįžta visi Gato rajono darbininkai, dauguma jų buvo, nu, žodžiu, rusiškiai keismažai, tai buvo visą laiką, o retkarčiais būdavo koks nors kitas žodis įterpiama. Ir aš čia po Kaziuko mūgė su darbom, tokia jau čia studentė, visa tokia eilėrašius rašanti, labai jau tokia nuplaukus ir meniška, čia atsisėdus tokį vagoną, o čia tik tai mat pirmat viso čia ir taip toliau, ir aš čia atsisuku ir sakau, ar jūs negalėtumėt tyliau. Jau taip atmosfera keista, nugara jaučiu keista. Ir priešai sėdėjęs vyrukas irgi išgėręs tą atsakė ir sako, ponė, sako, eikit į kitą vagoną. Jeigu jums čia nepatinka, eikit į kitą vagoną. Aš staigiai į kitą vagoną peršoko, traukinys dar stovėjo. Ir aš supratau, kad nereikia bandyti keisti ir perauklėti visų, kurie yra šalia tavęs. Nes galbūt va čia už tų durų yra tie žmonės, su kuriais tau bus įdomu ir linksma. Tu neprivalai. Tiesiog jiems yra gera kartu, tai kam aš čia turiu dabar aiškinti jo ir auklėti jo. Tai čia mano požiūris, kad jie netaip gyveno. Viskas ten taip. Taip, aš šiek tiek nukrypo nuo knygų, kažką norėjai glausti. Ne, tai aš tikrai norėjau tave pasigyti apie situacijos keitimą, tai irgi mes keidėti tai įvairiuose mokymuose dalyvaujame ir visą kitą. Tai tokiu labai gerą posakį, na, ne posakį, o pavyzdį darė, tai sako, įsivaizduokite, kad jūs turite kažkokią tai situaciją, ką jūs darote, nu, dauguma, nu, ką darom, nu, toj situacijoje ir būname. Tai sako, įsivaizduokite, kad jums mauna triusikus ir pasodina skruzdėlyną. Kiek laiko jūs įdėtumėte? Klausimų nekyla, ne? Tai kiekvieną vatavą situaciją, kaip sakoma, gal reikėtų pasižiūrėti, o kiek aš toj situacijai jaučiuosi komfortiškai. Jeigu aš jaučiuosi gerai, nu, tai tada nėra ko ir skūstis, bet jeigu man jau labai kanda, skauda ir visą kitą, vadinasi, jau atėra aukštyn ir kažką tai dar. Gydymo tikslais galima labai pasilyti. Aš reikia, bet ar reikia. Tai taip pasakau, taip mus labai labai griežtai, taip pats lektorius, visai toks, žinote, buvo žmogus, nu, matosi gyvenime daug vargo, matėsi ir visą kitą, bet toks.
juodas humoras, su, kaip aš sakau, su tokiu sarkazmu, bet labai gerai taip sustatantis į vietą, kad gyvenimas nėra jisai, kaip sakoma, vien, žinot, rožių žiedlapiais barstytas ir visa kita, jis turi vairiausių spalvų. Ir jeigu tu nori, kad tau būtų gerai, tai imi ir darai, kad tau būtų gerai. Ir viskas. Ir tai tave gali apgauti, tave gali ir daugiau. Žinot, aš supratau vieną dalyką, na, man irgi jau ne 18, nu, sakykime, 20 plus. Tai labai sveika pabūti egoistu. Patikėkit mani, labai sveika pabūti egoistu. Nes gerų žmonių žemėje ir taip labai daug. Dabar visi galvoja, ar teisybė, ką tu pasakėjai. Bet jeigu tau gerai, tai aplinkiniam gali būti gerai. Taip, aš pasižiūrėjau. Klausimas labai. Toks čia, žinot, ar višta ar kiaušinis, čia mes galime taip diskutuoti labai ilgai. Bet iš tiesų, tai, na, jeigu žmogui yra gerai, va, kaip jūs ir sakote, tai žmogus jisai jaučiasi gerai, jisai atsipalaidavęs, jisai neburzga, neniurna. Skleidžia gerą energiją. Jisai skleidžia gerą energiją ir tada kitiems gerai. Bet va, kiek ta riba tokia turi būti, nu, tai vėlgi kiekvienas proto ribose, nes negali būti taip, kad jau man labai gerai, o jums aplinkiniams yra labai blogai. Tai kažkokios tai, na... Reikia kitą vagoną išėti. Bet šitą... Kiekvienam veiksmai yra pliusas ir minusas, taip jūs sakėt, pastabą pareiškėt. Ką jūs žinot, gal tai kompanija buvo žmonių, kurie tiesiog negalvojo taip darė, paskui suprato, kad gal negerai ir keiktis. Aš labai norėčiau, kad tai būtų, bet aš labai abejoju. Aš žinot, kaip sakoma, gal tiesiog kitas sėdėjo savo mintyse tam vagone ir jam ten, žinot, ar girdėjo, ar negirdėjo jis? Aš truputį jaunesnis iš jūsų. Trikdienau. Pasakysiu, tais laikais buvo tiesa laikraštis, aišku, žinote. Buvo piešinių iš tai, nu, ten, kas priekė, tai nesvarbu. Kapitalistų nuotraukos, nu, piešiniai, karikatūros. Paskutinė puslapė ten. Tai aš, kai augo mažas, galvoju, kad ten tokie žmonės gyvena. Tai nieks nepasakė man, būtų pasakę, kad ten normalus gyvena, tai aš būčiau padėjęs anksčiau galvoti. Nu, tai galim grįžti prie rašymo, ar ne? Šiek tiek prie rašymo. Tai mes, aišku, rekomenduojam viena kitos knygas, ar ne? Aš perskaičiau visas Jolantos knygas. Man tikrai labai patiko, bet šitos, tai aš manau, kad kitų jau turbūt ir neberasit ir bibliotekose, tavo paslaptingų Petros Lovų. Bibliotekose tai yra, šita Kleopatros tiusa, tai nebėra, nes nu, vis dėlto 18 metų nuo knygos susiskaito, žinokite, tai jau ir prieš 18 metų. Knygos dabar sensta, anksčiau taip nebuvo, o dabar knygos sensta ir numiršta ir išeina kažkur, bet ateina naujas. Tai va, tai su tom naujom knygom. Ir dabar sako, nėra nerašančių. Aš žinokite, kad tik to. Žinokit, aš džiaugiuosi, kad yra rašančių ir yra daug rašančių, tikrai. Ir mes galvojam, va, sakau, kai mes tam meilės romanų mylėtojų klube esam, merginos džiaugiasi ir va dabar vėl išleido vieną naują knygą, kitos neteina į užsienio rinkas, va Amazonija yra pasirodžiusi jos knyga, pasakyk, Simona Šarauskinė, Simona Šara, pasakyk taip, tai dabar yra šita išvertusi anglų kalbą ir balandžio 10 pasirodė Amazonė, Say Yes. Tai iš tiesų, žinokit, daug jaunų žmonių save atranda rašymu. O iš kitos pusės, tai kaip aš sakau, jeigu aš skaitau, aš turiu didesnį pasirinkimą. Ir aš galiu pasirinkti, suprantate, kas man tinka, kas man patinka. Nes rašo išsilavinę žmonės irgi. Tai kuo daugiau rašančių, tuo daugiau skaitančių, kuo daugiau skaitančių, tuo daugiau rašančių. Čia kaip jūs ir sakot, pliusas ir minusas. Aš džiaugiuosi. Nes vėl, čia sugrįžtam galbūt prie to, kas yra gera knyga ir kas yra bloga knyga. Tai man bus gera knyga, bet jums nepatiks. Man gera knyga, kuri mane užkabino. O jums bus ta gera knyga, kuri jūs užkabino. Tai vėl čia pasirinkim. Jūs didžioji dalis čia, kas dirbate bibliotekoje, jūs matote, kokias knygas skaitytojai renkasi. Tai būna, kad ateina, prašo, kad parekomenduokite, ką naujo, ką turite. Bet ateina žmogus, jau jisai žino, ko jisai nori ir visa kita. Ir tikrai tų dabar ir knygų
pavadinimo, aš kaip pasižiūrėjau, tai Martyno Mažvydo 21-ais, man atrodo, metais buvo tokia informacija, kad per metus išleista 3700 knygų pavadinimų. Tai įsivaizduokite, kiek kokie jų, aišku, pagal metus galėtume vaikiškos knygos, mokslinės knygos ir taip toliau, o ir stilių dabar rašymų visokių yra. Tai pasirinkimas tikrai yra. O kokias knygas jūs mėgstate? Detektyvus. Jolanda, čia yra pagrindinė. Tai mokinsime apie detektyvus. Asta mokins, kaip rašyti kitas knygas. O aš apie detektyvus. Tai gal pamokysite mus, kaip mums gal pradėti rašyti tą knygą? Gerai. Gal mes norėtumėm išmokti? Galim aš pamoką į vieną sakinį suvesiu. Man labai patiko, žinokit. Pas mus Kaune vyko tą Jono Meko ir dabar yra paveikslų galerijoje Jono Meko paroda. Tai aš taip vaikščiau, šitai pas jūs mačiau yra stendas su juo. Labai paprastas toks sakinys jo ištartas, autentiškas. Nori būti rašytoju, sėsti rašyt. Viskas telpa į vieną sakinį tiesiog. Sėst ir rašyk. Iš tiesų, tai dabar tų mokymų, kaip parašyti tą knygą mokamų, nemokamų, kokiu tik tai nori, galite ir toksai... Ir knygų mokamų, nemokamų yra pilna. Galim bet. Pasižiūrėti, bet. Bet iš tikrųjų viskas yra labai paprasta. Jeigu labai nori parašyti knygą, tai vieną dieną tu vis tiek pradėsi ją rašyti. Ar ją pabaigsi, tai čia mano pavyzdys, ar ją pabaigsi, tai yra klausimas, nes vėlgi... Labai lengva rašyti eilėraštį, nu 5 minutės parašė, nu niekam jis nepatiko ir ramu. Bet tu sugaišai, tik 5 minutės galbūt ten tą emociją nešiojo pusę gyvenimo, bet iš esmės tai labai greitai užsirašė to vieno popieriaus lapo, nu gerai, nu 2. O su romanu tai yra taip, kad tie 500 žodžių, kur mes dabar, aš savo iššūkę pasirinkau 500 žodžių, nes esu tinginė. Nu man jau, aš tik tai žiūriu, patikėkit, tikrai aš nerašau taip, kad čia mūsų įkvėpimas ir lelelelė žiūriu. 400 žodžių, 420, gal čia pakeisti ką nors, kad įvykdyčiau savo tikslą, bet esmė yra tame, tada kai aš jau rašau, tai jau smegenys, tas visas darbas yra padarytas, jau ta istorija, jinai jau tenai pasakojasi toliau ir visi herojai žino, ką jie turi pasakyti, ką jie turi veikti ir kodėl, o man tik belieka tai užrašyti. Nes visą laiką ir bendraudama, ir nebendraudama, ir prieš miegą, tai ta istorija kažkaip sukia. Istoriją aš turiu ne vieną. Aš jau šiuo momentu, sakykime, nu, labai turėčiau turėti parašus dar tas 4 istorijas, kurios yra pradėtos rašyti, bet nėra užrašyta. Pavyzdžiui, šiandien važiuojant autobusu, man tokia mintis kyla. Bet ten bus jau detektyvas politinis apie ginklų, Lietuvos kariuomenės aprūpinimą ginklais, kaip kas buvo. Ir dabar galvoju, tai tegul būna 3 tie herojai, o kodėl 3, o ne 2? Todėl, kad 2 tai kaip šeima, vienas, reikia meilės norint, kad jie sugyventų ir sutartų. O 3 tai yra, aha, 2 nusprendė, reiškia, 3 turi paklusti. Visada nebus taip, kad visi 3 skirtingai, 2+1, 2+, reiškia, turi būti 3, kurie sprendžia, kaip, ką daryti su tą ginklų kontrabanda ir kiek tai kainuos ir kaip tas bus. Ir man taip pačiai juokinga, kad tą mintį šiek kilo priekį pravažiuoja, tai kai čia aš dar ją pamastau, dabar ateinu iki jūsų ir duvo. Nepamiršiu, nes niekad nesirašau. Ta, to, ko užsirašau, man nebeprireikia, nežinau kaip kitiems. Todėl manau, kad rašytojai dalinusi tas didelis, vieni yra užrašų gerbėjai, kita rašo be užrašų. O tu rašai tik ką? Atsiprašau, yra kokia. Taip. Nu, bet jeigu rašyti apie ginklus, tai reikia apie juos nors kažkiek išmanyti. Nu, pavyzdžiui, aš žalių supratimo neturiu, neskiriant ten tų visų dalykų. Aš jums pasakiau. Čia tiesiog nereikia to. Ne, būtinai reikia, bet čia yra ne apie tai bus situacija. Čia bus kitokia situacija, kiek mirčių tai atnešė. Tada apie ginklus gali neišmanyti, ar ne? A, nu taip. Nu kaip emocinis fonas. Ne tai, kad išsisuktų, nes iš esmės aš dabar klausau paskaitas ir apie ginklus, ir apie... Išgyvenimo mokyklos trypčioj laukia ant sniego, tenai 3 valandas, nors viskas seniai žinau, nes esu sena kalnietė, bet nu, vis tiek tam tikrus dalykus dar tebedarau. Ir aš manau, nemanau, tikrai žinau, kai bus toks momentas, kai nežinosiu, tai tikrai konsultuosiu, nes negali sau leisti parašyti, nu pavyzdžiui, pyrago recepto ir surašyti, kad ten yra kiaušiniai, ryžiai ir žirneliai. Nu, net ir jeigu nieks negadins pagal receptą, vis tiek tu negali parašyti tokias nesąmonės.
turi daugmaž kažkiek žinoti, jeigu taip pat prisiminus ar hipių laikus, ar sovietmetį, tai tu turi parašyti, kas buvo, nes kai dabar, va čia man jau, aš dabar mes jau turbūt akmenį į kitų rašytojų daržą, arba tų, kurie negyveno tuo laiku ir pradeda rašyti, ką nors skaitai, galvoju, ką jūs čia priedą prirašėt, nieko nesuprantu, dėl to, kad aš tada gyvenau, taip ir mes čia daugumą, ir mums viskas kitaip atrodo, jiems iš tos tolimų pasakojimų atrodo dar kitaip. Bet čia nesvarbiausi dalykai. Tai pradėkim nuo žandro. Rašom knygą visi kartu? Taip. Tada? Kokią? Kokią? Ką renkatės? Detektyvas, trileris, meilės romanas, psichologinis? Vaikiškos nenorėčiau. Neturi jūs supratimo. Reikia piešti, piešti nemoku tada. Pavasaris, meilės romanas. Tai meilės romanas ir detektyvas. Žiūrėk, čia tavo sritis, sutinam. Detektyvinis romanas. Tai šitą detektyvę, tai vėl tu mato, kad tas detektyvas irgi tai gali būti, kad mirtis ir iš meilės ir dėl viso kito ir dėl visų kitų dalykų. Aš tai matyčiau, kad kol jūs galvosite ir pasirinksite, aš pasakysiu, kaip aš rašau ir tada kaip tada padarysim tą vieną tokį žaidimą, kur mes su tavim kalbėjome. Tai šitą, dažniausiai aš pradedu rašyti nuo knygos pavadinimo. Ir va, kai tas knygos pavadinimas, jisai pas mane jau smegenysiai įsitvirtina ir visą kitą, tai tada aš jau pradedu ieškoti herojus. Aš žinau, jie, kokie herojai, kokia struktūra ir ką jie darys. Tai va čia toks, kaip aš sakau, skeletas būna. Bet kad aš tos struktūros laikyčiau, tai žinokite, tai iš tiesų būna labai retai, nes herojai gyvena savo gyvenimą. Ir tu tiesiog parašyk vieną žodį ne taip, a ne, ir tave nuneš visai kitą pusę. Arba tu rašai, paskui kažkiek tai laiko užmeti ir tiesiog pasimiršta herojaus vardas kažkoks ir tu parašai kitą vardą. Ir tada vėl atsiranda naujas herojus. Detektyvą yra rašyti labai sunku, nes lygiai taip pat moteris mes, kurios mezgė, arba mezgė, tai žinote, kad jeigu tu mezgi sunku raštą, ne, tu turi nepaleisti to rašto ir tu turi nepaleisti tų akių. Nes jūs esate skaitytojai ir suprantat, kai aš rašau, aš jau nieko nebematau, aš jau nieko nebesuprantu ir visa kita. Bet aš turiu sugaudyti tas akis, nes kitaip rašto nebus. Kai jūs skaitote, jūs matote, kur tas raštas lygus, kur nelygus. Tai yra, kur linija dėliojasi, kur kokie herojai truputėlį nuklibinkščiavo, kur, sakykime, logiškumo trūksta ir visa kita. Tai rašymas man jisai primena mezgimą, nes tu turi tuos visus mazgelius, kaip sakoma, sudėlioti. Jausmų romanas, jeigu kalbėti, jisai irgi turi savo labai griežtą struktūrą, tai būtent, nuskambės labai taip banaliai, ne, jie sutiko, atsitiko kažkokia tai situacija, kuri nėra labai gera vienam arba kitam, ar tai blogietis, ar tai trečias asmuo įsimaišė, bet jie viską nugalėjo ir viskas baigėsi laimingai. Jausmų romane viskas turi baigtis gerai. Nu, tokios žanro taisyklės yra. Kaip kad detektyvė, teisybė turi nugalėti. Tai čia va yra pagrindiniai tokie žanro dėsniai. Tai va mes jų ir laikomės. Tai pradėtam, aš tada rašau detektyvas plus meilė ir galvoju pavadinimą arba idėją, arba herojus. Ko norit, nuo ko pradedam? Herojus. Kas bus pagrindinis herojus? Ar tai bus detektyvas, ar tai bus kažkoks veikėjas? Ta prasme, kriminalistas, ar tai bus kažkaip kitaip? Taip, kriminalistė moteris. Gerai. Tada darom taip. Nežinau, kaip čia man iškart. Jie pasiūlė, kad tu toliau, aš viską surašysiu. Gerai. Tai dabar, jeigu kalbame apie tos detektyvus, tai žinokite, jums dabar reikės, kaip sakoma, nes... Kodėl vyrai bus nusikaltę, ir moteriai bus detektyvės. Viskas tvarkoj, viskas gerai. Detektyvas plus meilė, tai esmė būtų tokia, kad kartais, kai norim rašyti detektyvą, mums reikia paslapčių. Tai dabar aš jūsų labai paprašysiu, tik tai jūs nesijuokite, užsimerkti. Hipnozės senso nebus, pažadu. Ir atiduokit visus savo pinigus. Aš šitą, kad išlavinti vaizduotę, tai aš paprašysiu visus jūsų užsimerkti ir įsivaizduoti, kad
kad jūs žiūrite pro rakto skylutę. Žiūrite pro rakto skylutę ir jūs kažką tai matote. Man sakyti nereikia, tiesiog jūs patys savo. Ar pro kaimyno rakto skylutę, ar vonios kambarį pro rakto skylutę. Bet jūs žiūrite pro rakto skylutę. Tai dabar turim 16.41, tai 16.43 aš jūsų tą važiūrėjimo pro rakto skylutę sustabdysiu. Pinigai pas jūs vietoje, viskas tvarkoja. Tai paprastai tas žiūrėjimas pro rakto skylutę mums leidžia suprasti, kas yra mūsų herojai, ne, ir ką tie herojai daro. Ir va čia va gali būti pirminė idėja mūsų knygai, tas va būtent žiūrėjimas pro tą rakto skylutę. Nes žiūrėjimas pro rakto skylutę, jisai reiškia kažkokią tai paslaptį, ne, nes na, mes slaptai žiūrime, kaip vyksta tų kitų žmonių gyvenimas. Ir va būtent tą gyvenimą mes dabar ir aprašysime. Tai kas ten pas jūs buvo? Nereikia nei vardų, nei pavardžių, nei nieko. Raktas įdėtas į raktų skylutę. Jis nieko nematė. Kietas variantas. Netinkamas variantas. Žiauriai turėjau pamatyti, bet raktas įdėtas. Nu kas buvo ten už durų? Vyras, moteris? Vyras, moteris ir barnis. Barnis. Šuniukas. Kas jį žinko? Barnis. Šeima, ne šeima? Pora? Šeima, šeima, barnis. Mhm. Jau turime idėją. Jau idėją turim. Tai jau ir baras ir reiškia myli, tai nėra prasmės. Ne. Tai dabar man galima, kaip sakoma, tą idėją ir rutuliuoti, ne? Dėl ko vyko barnis. Pavyzdžiui, žmona sužinojo, kad vyras turi meilužę. Vyras sužinojo, kad žmona turi meilužę. Žmona sužinojo, kad vyras prasilošė, ne? Arba kad dinko pinigai, sakykime, ar kad atsitiko kažkokia tai nelaimė. Pavyzdžiui, atsitiko avarija, arba žuvo kažkoks tai žmogus, ne? Na, čia tik kaip pavyzdys yra, iš ko visas tas atsiranda. Tai yra šeima, vyras, moteris, šeima, jie pykstasi. Ir dabar dėl ko pykstasi? Tai jau dabar mes, žinokit, jūs ir kamuosime. Čia kaip ant tos kruzdėlyje. Ja, tai ir kitų. Šeima vyksta barės. Apie ką toliau norėtumėt? Žmogžudystė, vagystė, nemeilė? Tai jeigu yra detektyvi, turi būti žmogžudystė. Kodėl? Gal briliantą pavogė. Kada vanoja meilužė. O jinai užmišė. Taip. Ir vienaučiu, čia meilužė, tai čia briliantą, sako, še tau. Tai ką,
nepirks nieks tokios knygos. Visai nieko, patiko jau skiriasi, išnarpa viską. Pusę puslapio tai bus parašyta. Tuoj mes čia žinokite ir apipinsime. Taigi šeimos barnis vyksta ir aš kaip išgirdau žodį briliantas. Jau žemomatės ir žino, nu, taip. Nes jau aš čia apie briliantus kažką tai girdžiu. Tai kokia mintis dėl to briliento? Rado briliantą, dingo briliantas? Rado kišenį, su rašteliu kokiai nors ten Monikai. Pirmiausia, reikia pažinti, ar čia briliantas, gal čia stiklas. Nesvarbu, mes, kaip sakoma, jau nebusim tokie smulkmeniški, tai rasta dėžutė su žiedu, su dideliu briliantu, ir rado žmona beklaustydama vyro kišenes, ir štai dėl ko kilo barnis. Irgi negražu krausiu. Viskas nebūtų. Ką žmonės, ką daro žmonės? Gal turėjo kelių. Jo, manis gal norėjo turėti nunešti švarką į valyklą. Taip. O ten reikia nunešti be pašalinių daiktų. Jau čia logiškiau, aišku. Turėjo duoti vyrui šitą. Patikrino, rado užsijama tais niekais. Tai reiškia, jis nepaliko briliantą. Bet išsiaiškia. Tai neužsidėjo, tai eina. Kad vyras pasimetė. Neužsidėjo, netilpo. Vienas dar mažas. Gerai, čia jau viskas smulkinos. Ir kas tada toliau jaučia, viskas važiuojant toliau. Žiedas netilpo, tai yra barnio priežastis. Kam skirta žiedas? Pavogtas, meilužiai, rastas, nupirktas už visas santaupas. Tai čia gal gėjai kokiam nupirktų? Dabar madoj. Tai nesvarbu. Čia jam pirštas nėlavo ir viskas. Aš šiuo laikinius. Dabar ant bangos patie, kaip sakoma. Baimė priežastis žiedas. Prašau, tai briliantas. Mes visi žinom, kad čia žiedas, ar ne? Kas toliau vyksta? Ar bus muštinės? Taip, su keptuvė per galvą. Nes tu dabar jūsų filmas, uždėti ir ištėlė, oi, filmas. Žmona supykusi šeimą ir po to grįžus randa lygą. Ir ją apkaltina. Ją apkaltina, nes kai jinai girdėjo, kaip jie varė. Tinka. Žmona išėmė, vyras negyvas. Žmogus žudysta. Gerai? Ir dingsta žiedas. Tai šuniukas ar šiandien? Nes aš šunį mačiau raktus, turbūt. O pasirodo, ta moteris buvo kaimynė. Jis buvo jokios ir kaip jis. Ta, kuri girdėjo, kad man jo. Būtų, kad jis žiūrėjo, rodė, kitą žiedas. O jeigu rasi narkotų nukregėti? Kaip ta, įsiūnė papuonė. Vyras patiliukas prisidurdavo prie šeimos biudžeto sumdydamas dozės turgoje prie mokyklos. Už tos pinigus nupirko briliantą meilužį, neatsiskaitę su tiekėjais. Ir jie ateina po to pas žmoną. O kriminalistė dar moteris čia turi viską tirti? Taip. Žodžiu, vyras sužudytas. Ką mes turime? Žmona tikrai nekalta ir nėra suimta. Ir jinai prašo savo geriausios draugės pagalbą. Nes būtent, sakykime, šitą, o kaipgi jai įrodyti tą savo nekaltumą, ne? Nes mes turime moterį detektyvę, kriminalistę, ir būtent tada jinai pradeda ieškoti ir pradeda žiūrėti, kaip čia tas žiedas, kaip čia tas vyras, kaip čia tie pinigai. Ir tada va išlenda tos visos tamsiosios, kaip aš sakau, šeimos paslaptis. Jinai gyvena savo eilinį gyvenimą, eina į parduotuvę, turi namuose visada pastoviai pinigų, vyras kaip reikia duoda, nei jinai per daug nesuka savo galvos, norime palangą, važiuojame į palangą, norime Turkiją, važiuojame į Turkiją, mašinos dvi geros, lizinginės, bet jos geros, būtas geras, viskas gera ir taip toliau. Čia atsiprašau, kad tai detektyvė? Ne, mes čia kalbam apie žmoną, suprantyti, kad. Ir dabar va kaip tik laikas atsirasti tai va detektyviai, nes moteris paprašo, žmona paprašo, kad būtent, sakykime, šitą, na, ištrauktų ją iš to kalėjimo. Tai sugalvokim vardą detektyviai. Orinta. Orinta. Čia kaimynė.
aš rašysiu knygą. Ne, tai viskas tvarko, tik čia mes tą ir darom. Tada kreipiasi, įsikiša orientą. Tai jūs konkurentų sugdo čia. Kodėl konkurentą? Kuo daugiau gerų knygų, tuo geriau. Išversime į anglų kalbą visas pasaulis, kad jis lietuvių rašytojus. Užtenka ten jiems skaityti tik tai visokius dažkokius. Utopija. Nu, galime utopiją pasvajot, galima. Mes irgi čia nieko nenužudom dar. Darosi. Nu ką, žmona nekalta, bet su mama ir tada čia pasirodo orientą, taip? Taip. Ir jinai pradeda klausinėti, iš kur atsiranda pinigai. Na, būdami detektyvai, kokius klausimus užduotumėte? Aš ateinu ir pasakoju, kad vienu žodžiu taip su vyru susipykom, radau jo kišenėje dėžutę su briliantu ir taip toliau. Žiedas ne mano dydžio ir visa kita. Trenkiau jam tą žiedą į akis ir trenkiau durimis ir išėjau. Na, truputėlį, kaip sako, matytis atsunko ir visą kitą, grįžau po poros valandų, kur buvau, nežinau, jau čia Elektrėnuose prie ežero, į Maksimą ziliojau, pinta žliumbiau, grįžtų namo, rakinu duris, o duris neužrakinta. Ir žiūriu, kad, sakykime, guli mano vyras kraujo baloje, kadangi dėžutę persviečiau, kaip ir nieko nėra, aš išsigandusi reikiu. Policija, kvieskit policija, kvieskit greitai, atvažiuoja greitoji, policija konstatuoja vyro mirtį ir visą kitą. Na ir, kaip sakoma, veiksmas vyksta toliau. Tada Orinta užduoda klausimus, ane? Ir ko dabar dar jūs klaustumėte, va būtent, tos va žmonos. Taip. Ar yra kas patvirtintų jos atveju, kad jinai buvo išėjusi? Mhm. Aš vaikščiau viena, blaškiausi viena. Tada... Niekas nepatvirtins. Niekas nepatvirtins. Telefonas gal gali patvirtinti buvimo vietą, bet telefoną gali kam nors perduoti. O jums netrodo, kad čia yra biškai per mažai veikėjai? Per mažai. Dar yra žmonos brolis labai simpatiškas ir Orintai gal jis patvirtinti. Bet gal žmona turi kokį nors nepažįstamą arba klasionką seną jaunystės meilę. Jau čia buvo tiesiog svajonė. O kaip tas, kaip gerai, taip dabar tas super nuostabusis vyriškis atsiranda. Gali būti brolis, gali būti jaunystės meilė. Na, sakykime, žmona paleidė už užstatą, bet vis viena niekur negali, kaip sakoma, išnykti turi būti, nes pasižadėjimas niekur neišnykti. Kaimynas gražus ima ją globoti. O kaimynas žmona turi? Nes paskui gali būti dar vienas žmogus. O kaip jisai toksai gražus ir vienas gyvena? Toks visas teigiamas? Nu, nebūtinai teigiamas, jau gražus, tai neteigiamas, aišku, bet glubūtė nieks neuždraukia. Kaip čia meilės romanas, jau kai gražuoliukas, tai pagrindinis herojus, jau čia viskas sakė. Aha, tavo Orinta ir buvo to vyro meilužė. O, 90 laipsnių kampu, visai smagu. Kaip? Detektyvė ir yra ta meilužė, kuriai vyras perka žiedą. Jis dabar turi savo supranti meilužę mirti, painioti su savo... Jo čia gerai, čia tai jau gerai. Tai negali tu žmonos visai ir neišvaduoti iš to kalėjimo. Labai patogu. Ne, bet dabar kitaip pasisuka. Bet aš jau dabar iš savo varpinę žiūriu, ne iš detektyvų rašymo. Tu turėjai gauti žiedą su briliantu, jisai žadėjo išsiskirti, jisai negyvas, jo buvusi žmona kastinama yra tavo draugė, tu jau nebeturi ne briliantą, ne vyro, tau galėtų tik padėti žmoną jau buvusiai draugiai, nu, buvusiai žmonai draugiai. Tu nori išsiaiškinti, kas vis dėl to nužudė. Ir tai yra įdomu, svarbu. Pradėti ją lankyti. Aš tai tikrai ne. Tai kaip sutinka su ta versija, kad jinai buvo vyro meilužė? Taip, įdomu. Tada čia parašom, nes... Nu, vyras neaišku, kad čia to žmonos vyras, mes kol kas jam dar vardu nedavėm. Jau aišku dabar, kaip toliau viskas klostosi. Tada Orintai kyla labai daug tų emocinių problemų. Prisiminimai kartu gali, tai čia pusiau meilės romanas, bet čia bus toks trileris su to visom. Gerai. O kas iš tikrųjų nužudė vyrą?
Tai tie narkotikų prekeiviai. Už tai, kad jis neatsiskaitė. Taip. Ne, o gal žmonos brolis, nes norėjo sužinotas vyras. Jis neištikimas. Ne, jis žmonos brolis mylėjo Orintą. Orintas vyras. Viskas maiškiai, Orintą nelabai jau tokia. Ne, nes vyras. Net ant kriminalistė, detektyvė turi būti gerėta. Tam pačiam biznį. Brolis, kuris, na, kaip čia pasakyti. Brolis buvo tam pačiam biznį. Išaiškina visą tiesą. Nu, su dalis brolis. Mylimasis mokykloj. Arba koks tai Orintos mylimasis tam slaptis, kur mylėjo ją ir pavydėjo, kad jis turi duoti. Buvęs klasiokas, kuris mylėjo, aš žinau, pats vaikystė. Taip, ar sutinkat, kad žudikas yra buvęs klasiokas? Tai jūrbės, jeigu tiek klausimės. Bet mes turim jį dar apdovanoti kur nors tokiu ypatingesniu, ar tai susijęs su narkotikais, tai būtų ne šiaip ten. Buvo bendra. O gal jisai ir įtraukė tada šitą vyrą, žmonos vyrą ir Orintos mėlynus įtraukė, tik jį norėdamas jį pasodinti, nuskandinti. Tos žmonos brolis, o būtent ir įtraukė tą žmonų savo sesers vyrą į šitą biznį. Ir gal jisai ir nužudė, nes kažkas įvyko ten negerai tam verslėjui. Bet jis neturėtų motyvo, čia Orintos. Kodėl neturėtų pinigai? O kodėl negali būti žmonos brolis įsimylėjęs į Orintą? Jos kaip buvo draugės. Ta pačia mokykla lankė. Tada žmonos brolis turi būti stambus dileris. Mafijonas. O kur toliau pasuksim iš viso šito? Į teismo rūmus. Pridodami. Čia dar žinokite tik tai pusė knygų. Čia dar toli pradžiuo. Dėklą pridodami. O jau prirašykitas, bet ta žmogžudyščia čia bus tik tai lapelį, o gelės bus dar toliau, man atrodo. Kaip aiškinis asmenį. Arba rašom trumpą, kaip Agatos Kristi tokį. Jos subidus tai, kad pasiūto desilaukiančio. Geri romano. Vieno vyro vaikų. Tai va, žinokite, lygiai taip pat, kai mes čia dabar blaškome, tai lygiai kai rašome knygą, bet lygiai taip pat blaškome. Nes tu nežinai, kur tave herojaus veiksmai nuves. Va, atrodo, pasakėme, kad Orinta įsimylėjusi buvo ta vyra, ne? Ir jau ta visa linija, jinai sukasi visai kitaip. Mes pasakėme žodį brolis, ne, ten žmonos brolis ar ten kažką, tai ir tada vėl veiksmas sukasi visai kitaip. Ir va, kai aš rašau detektyvą, aš turiu va visus tuos, kaip sakoma, sugaudyti ir sudėlioti. Paprastai yra laikomasi, kad, na, būtų tam tikras herojų skaičius. Tai pavyzdžiui, jeigu žiūrėti, kad ir tą pačią Agatą Kristi, va, kaip jūs ir minėjot, jūs tikrai labai šaunus romanai, bet ten rašė ir trumpus apsakymus. Tai jeigu žiūrėti, pat jie herojų yra nuo 7 iki kokių 12. Ir kiekvienas iš jų turi tam tikrą motyvą, būtent, sakykim, tą auką nužudyti. Ir jeigu kas va tikrai įdėmai skaitėte Agatą Kristi, nes ten Mrs. Marple nagrinėja tą bylą, Rekiulis, Puaro ar visi kiti, ir jie taip pat per visus tuos herojus ir eina ir žiūri, o kieno, koks motyvas ir koks gi tikslas. Ir kai skaitome jos knygas, na, mums atrodo, kad ir tas galėjo padaryti, ir tas galėjo padaryti, ir tas. Ir dažniausiai mus kas, kai būna jau knygos stalas, kad vis dėlto apie tai, ką mes liktai taip galvojome iš pradžių, liktai tas, bet pasirodo visai kažkas tai kita. Ir va tas va, visai kas kita ir yra. Kai aš skaičiu apie Agatą Kristi, tai jinai, kai rašė tos detektyvinius savo visus romanus, jinai sugalvodavo herojus ir visada parašydavo galą. Ir nuo galo tada jinai jau eidavo, kaip sakoma, į priekį ir posvo visus dalykus. Nes jinai jau būdavo išsprendusi tą visą, kaip sakoma, mįslę ir tik tai jau likdavo, kaip sakoma, sudėlioti tuos va, visus herojus ir taip toliau. Bet paprastai, jeigu rašyti tą va, detektyvinę ar kažkokį tai kitą, tai, kaip aš sakau, arba pavadinimas, arba pati idėja turėtų būti, turi būti struktūra ir turi būti herojai. Ir tada viskas apsilipina labai gražiai. Mes, kai turime skeletą, mes tada dedame raumenukų sodytę, kaip aš sakau, ir visą kitą. Ir atsiranda pagrindiniai herojai, šalutiniai herojai. Nes kai išskaitome knygą, pasižiūrėkite, pagrindinių herojų būna 2-3 kokie, ne? O bet būna ir kitų, kaip aš sakau, aš turiu kaimynę, aš turiu draugę, suprantat, yra klasės draugės ir visa kita. Tai knygoje lygiai tas pats yra. Lygiai tas pats.
Man atrodo, kad dabar jau visi gali parašyti detektyvą. Bendrom jėgų. Ne, bet ne dabar kiekvieną. Paleiskim fantaziją. Čia, bet kol tu kalbėjai, viskas yra labai gerai. Sugalvosim pavadinimą, pamatysit, kaip pavadinimas dar gali kažką pasiūlyti. Pas paprasčiausias pavadinimas tai būtų detektyvė Orinda. Kriminalistė Orinda. Čia būtų pas paprasčiausias pavadinimas. Čia vietų niekur nereikia. Gerai, jie tegul galvoja dar. Tada reikėtų jau rašyti kaip eilę knygų, ką tą Orintą nuveikė ir kaip jau viskas buvo. Bet gal galima kažkaip kitaip pavadinti. Kad tai būtų tik šios, sakykim, serijos pavadinimas. O toliau tada viskas eis apie briliantą. Čia ne juokas, jis gali eiti į tas rankas patekti, jis vėl net nešlaimės, jis vėl kažkas ten vyks, ir vėl Orinta kažko ieško. Ir tik aštuntoje knygoje tas briliantas nusės ten, kur privalo būti. Nu, kaip pavyzdį sakau. Man patinka, kas dar? Palieka paslaptingą briliantą? Briliantą paslaptis. Arba briliantų vila. Bet čia jau saura. Ką padovanoti briliantą? O kas lepia Orintą, tai gerai, čia toksai ir klaustukas, ir visiems aišku, kad moteris įvelta, dažniausiai lepia tai meilė, tai ką nors. Man kol kas lepia Orintą. Dar ką nors. Tai pavadinam, kas lepia Orintą, šitą dar seriją. Šitą seriją, tai būtų būna detektyviška. Kas man planuoja? O ką jis slėpdo su galvoju? Tai čia dabar kol kas surašyta tokia, ta, kaip pasakyti, tokia labai paprasta primityvi schema, bet iš jos dar galima tiek daug visko sukurti ir dar taip toli nueiti. Gali būti visa brolio istorija, gali būti visa jo tas bandos prekiančios narkotikais istorija, gali būti ir vaikai, kurie tame dalyvauja, pergyvena, sukasi, jeigu jie paaugliai bėga iš namų, kurie apsigyvena, ką jie sutinka. Bet čia dar tų istorijų gali būti kiek nori ir tada kšiau rinta turės viską išaiškinti ir sudėti į vietas, todėl kad iš esmės jinai yra kalta vyra, kalta meilė. Taip, ir dabar mes pabandysime pasižiūrėti, o kurgi tą Orintą, kaip sako mana, šitą suranda tavo sprendimą, ne? Tai jūs gavote visi knygas ir atsiverkite bet kurį puslapį, kuris jums patinka su nuotrauka. Kokią tik tai norite? Pas ką miškiukai, pas ką vaikai, pas ką viskas. Pinigus laikim pradė. Ir toliau. Keliauti smagu po Šveicariją. Labai gerai. Va, čia ne. Tai dabar va, jums užduotis yra, nu gaila, mes šitą popierių, šitą tiek nepagalvojau, aš kažkaip. Tai dabar mintis būtų tokia, kad va, jūs turite tau. Gal arba kiekvienas mintise paskui papasakokite, nes šitą, jūs turite dabar va, sugalvoti sceną, būtent iš to va, detektyvo, ne, kur veiksmas vyksta toje va, nuotraukoje. O. Nu, kas pirma? jau kažkas. Ne, kelias minutės, va, galit pasižiūrėti jums fantaziją ir kažkokią tai sceną aprašytis nors pas save galvoje ir visą kitą. Pasakysiu, kodėl aš jums dariau, nes aš irgi yra tokia labai puiki rašytojo prozininkė Sandra Bernotaitė. Jis taip pat yra ir aktorė, ir režisierė, ir jis irgi veda tos literatūrinius mokymus ir visą kitą. Ir kartais sako, na, kai kyla tas toks stop juodas kadras, kad tu žiūri į kompiuterį ir tu tiesiog nebeturi minčių, ne? Bet žinai, kad tau reikia rašyti ir kažkaip tai tęsti. Tai va vienas iš tokių dalykų ir vienas iš jos būdų yra taikomas, kad, sakykime, tu atsiverti knygą, ne, ir matai nuotrauką. Ir tada pabandai toje nuotraukoje apgyvendinti savo herojus. Pavyzdžiui, tiltas. Mano herojai eina per tą tiltą, ne. Kur tas tiltas nuveda, ką jie veikia, kaip jie šnekasi. Va ir jūs dabar žiūrėdami
į kažkurią tai nuotrauką, o pas jūs yra vilkai, ne? Ir pavyzdžiui, rimtas su to broliu, arba su tuo, sakykime, su ta savo draugė, atsiduria miške ir jas užpuola vilkai, ne? Pas jūs tenais yra kažkoksai piliakalis. Karvės ola. Na, tai narkotikai buvo slėpimi karvės oloje. Yes, ar kažkas čia vyko, ar susitiksime? Kažkokie tai čia sprendimai vyko labai svarbus. Aš turiu kitą variantą, atsiverčiau Šveicarijos Berną. Tai Orinta išsiaiškino, kad tas briliantas yra pirktas tame mieste. Tai jau visai nieko, kaip dabar aš... Tik tai čia Berną. Tiesiog rašant knygą, kai ieškome informacijos ar ne, arba visą kitą, tai labai daug tų tokių kūrybinių būdų, na, jų padeda, kaip sakoma, taivą mūsų nutrukti ant pėties. Tai yra kartais verti valgyti ir sugalvoju, kad va geroji pietausti, ne, ir kad ten, sakykime, arba ta pati kasė, arba mano beata, ten ruošia vakarienė ir tu va, tiesiog aprašai tą, kad tu darai vakarienį ir taip toliau. Rašant, pavyzdžiui, šitą, sakykime, na, kur veiksmas vyksta, jūs galite aprašyti savo namus, galite savo geriausio draugo namus aprašyti, arba būtą, arba jeigu ten jau norite labai didelės prabangos, tai tikrai esate buvę rūmose, ar kur tiesiog galite aprašyti ten, ar Vesalį, ar Tiškevičių, ar kažkokią tai kitokią. Nes matote, mes tą patirtį, mes tą matymą visi esame turi. Tik tai mes rašytojai jį užrašome, o kaip aš sakau, tie, kurie nerašo, apie tai pagalvoja, ir tiesiog pamiršta. Tai va, tai lygiai tas pats va yra. Pavyzdžiui, sakykime, paslaptingai Petro poveikį, aš rašiau tą knygą, tai mane labai sužavėjo, nes kai išeini pro tą tarpelį, tu pamatai tą va, šitą Alkaznetą, tą va, Petros visą na, monumentą patį pagrindinį, dėl kurio važiuoja. Tai kai aš jį pamačiau, iš karto man šovė į galvą, kad va, tikrai mano knyga vadinsis paslaptingai Petros lobiai. Ir būtent, sakykime, vėlgi šalia Lapinavos yra apleistas dvaras toksai. Tai reikia vaikščiau po ekskursiją, tai irgi žiūriu, ir labai mano geroji čia mes jau būtent irgi lankysis ir ten buvo tokia koplytėlė. Tai va, jeigu skaitytumėte tos paslaptingus Petros lobius, tai pavadinimų ten nerasite, bet būtent rasite, na, kaip aš mačiau, kaip aš aprašiau tuos visus dalykus. Jeigu kalbėti apie mirtį tarp žvaigždžių, tai man labai didelį įspūdį paliko, kai mes būsim Maljorkoje, tokia irgi labai apleista, bet, na, išsilaikiusi neblogai vila su tokiu baseinu, ten jau viskas taip aptriušia, aptrupėja, bet, na, dar viskas tom ir atrodo, kad dar tik taip jie kažkiek tai laiko viskas yra palikta. Ir va visas tas va atsirado pas mane va tėvo rūmai, kur gyvena išprotėjęs dailininkas ir paišo tos paveikslus. Tai visus tos dalykus galima labai labai gražiai surišti. Va, o gal sapnas? Nu, vilko sapnas Lietuvai yra toksai labai svarbus dalykas. Čia kaip? O gal vilkai nurodys, kas yra žudikas sekantis, arba kur? Gal tie vilkai nuves prie karvės olos ir tada ten suras tą, ką reikia surasti? Gal jie nuves sapne, gal iš tikrųjų vilkai bėgo. Nes Mendelejevo savo aikštelę tai susapnavo pagal legendą, ne? Dar kokių nors vietovių, ką dar galime? Va, labai gražus dizainas. Dvasis galbūt, kur vyko barnės, vokvilystė. O, nu jo. Tai va, jūs rašote. Kaip jį tvarkyti panorengėjo. Vaikas toksai gražus. Tai tiesiog, va, kaip sakoma, va, tuos va, dalykus mes ir įpiname. Tu negali papasakos istorijos trim žodžiais, ar ne? Vyras nupirko briliantą, žmona rado, užmušė, pasirodo, kažkas jį užmušė, pasirodo, kad negužė, reikia pasakot gražiai su visom detalėm, kad nebus šitas knygos. Tai bus tik tai laikraščio informacija. Kas arba parodė. Jo, kas norite tikrų faktų, tai kaip sakoma, galima skaityti policijos suvestinės. Tai ten trumpai drūtai, pilietis SV, rastas negyvas tokiu ir tokiu adresu. Arba ten kažkas kaip
tokio ar tokio, nes dabar pagal daro, tai yra viskas nuasmeninama, galima naudoti tik tai inicialų savo pavardžių vartoti negalima. Tai irgi tas yra labai svarbu. Tikrai daug kas iš rašytojų rašo, mes skaitome būtent tose socialinėse medijose, kai yra, tai būtent na, tų garsių žmonių gyvenimą. Ne? Ir, va, ir su tą Sigel, kur atsitiko tą istoriją, net niekas nežino, kaip ten už tų uždarų durų buvo. Ne? Viena pusė pateikė vieną istoriją, kita pusė pateikė kitą istoriją. Tai va vėlgi rašytojas gali paimti ir pasižiūrėti iš abiejų pusių, lygiai tas pats Barnis, ne? Ir jeigu tai būtų kokia patrūkė su Joniku, tai galbūt mes jau dėmesio net kreiptume. O kadangi čia žinomi žmonės, tai ir nuskambėjo per visas socialinės medijas. Žodžiu, rašytojų fantazija ir gyvenasi aplinką, kurioje gyvenam. Tai ar išėtų jums parašyti knygą? Aš irgi kalbau tą stebuklingą žodį, kodėl taip ilgai nerašiau, nes ir aš šitą vadrinį, va taip kaip jūs, aš, man reikia sąlygų, aš neturiu laiko, man reikia tą, man reikia dirbti, trys vaikai, man tas, mes, kol mano draugė išleido knygą, sakau, ir aš vėl taip zirzių, sako, klausyk, kaip tu galvoji, kaip tie menininkai visi. Sako, tie dailininkai, kurie dirba ten staliais dirbtuvėse, grįžta namo, išveda šunį, pamaitina vaikus, išplauna indus ir paskui naktį tapo. Kaip tu gal, ko tu sako geresnė, ko tu nori? Nu taip, aš noriu, maharadžos rūmų, kad nieko nereikėtų daryti ir galėčiau rašyti nuo ryto iki vakaro. Tik, žinot, nors ką nors parašyčiau tada. Nes gyvenimas yra toks, kokį turi, yra puikus. Nes visi mes norime įdėlių sąlygų, sakykime, ir ar tai rašymui, ar tai gyvenimui, bet na, kaip aš jau minėjau, kad gyvenimas jis yra toks, koks jis yra. Ir jeigu mes norime, kad jis būtų geras, mes jį turim pasidaryti geras. Tai aš vėl sugrįžtu prie Jono Meko žodžių, kad jeigu nori būti rašytoju, tai jis gerai rašyti. Jeigu kalbėti dabar, kaip sakoma, jeigu išrutuliotumėte šią idėją, arba kitą idėją, nesvarbu, ne, va, pas jūs yra idėja, kaip sakoma, rašyti knygą, tai visada reikėtų pradėti galvoti nuo to, o kas bus jūsų auditorija. Kas tą jūsų knygą skaitys. Nes iš tiesų, kaip žinote, yra knygos vaikams, yra jūsų romanai, yra detektyvai, yra biografinės ir taip toliau. Ir kai tu rašai knygą, tu turi žinoti, kam tu rašai, nebūtinai ten vardais pavardėmis, ne? Bet jau tu turi žinoti savo tą auditoriją. Kitas dalykas, kai kalbame apie jau parašytą knygą ir kaip ją pasiūlyti leidyklai, nes aš pati jau keturias knygas išleidusi, tai iš tiesų, aš, na, jeigu aš rašau detektyvą, tai aš jo nesiunčiu mokslinės literatūros leidyklai, nes aš žinau, kad šimtą kartų mane atmes. Jeigu tikrai kažkas tai rašysite ir leisite, tai siūskite savo rankraščius visoms leidykloms. Galite, kaip sakoma, pabandyti nuo pačių didžiausių, nes ne visada, kaip sakoma, yra tas prestižas dirbti su tomis didžiausiomis leidyklomis, bet nebijokite ir mažesnių. Tai yra galbūt tai va mažesniai leidyklai ir šaus, kaip sakoma, tavo tokia mintis. O va čia va turėtų būti įdomu mūsų skaitytojams, ne? Ir tada vėl labai svarbu, kaip jūs save pristatysite ir kaip jūs pristatysite savo knygą leidyklai. Kuo daugiau informacijos apie save ir kuo daugiau informacijos apie savo knygą. Dar ką daro užsienio autoriai, kadangi moku lenkų kalbą ir visa kita, tai jie jau pradėdami rašyti knygą, jau jie savo būsimus skaitytojus, kadangi yra Instagramas, Facebookas, TikTokas dabar atsirado, nes Snapchatas jaunimas labai vartoja. Tai jie jau su tą užgimusią knygos mintimi, jau jie prijaukina savo skaitytoją, kad aš jau turiu tokią mintį, rašysiu knygą. Ir kas kažkiek tai laiko, kaip kad va, mes dalyvaujame tame iššūkyje, ne, jau duoda suprasti, kad va bus ta knyga, bus kažkokia tai, nes ne, jeigu rašo, yra tokia Ana Wolf, Katažina Bonda, Remigijus Grūzas, perskaičiau visas jų knygas originalo kalba, tai jie metus parašo po 4-5 knygas. Ir jie būtent iš to rašymo ir gyvena, jie turi susiradę savo leidiklas ir būtent tos leidiklos leidžia. Tai va čia irgi, kaip aš sakau, parašai knygą, tada tu atsirenki tą leidiklą, kuriai tu siunti ir reikia save pristatyti. Ir pristatyti taip, kad vėlgi kažkas tai užsikabintų, kad va būtų įdomu. Bet vėlgi, jeigu atmetė kažkuri tai leidikla, tai nereiškia, kad jūsų rankraštis blogas. Galbūt tą dieną leidinių vadovės susipyko iš ryto su vyru, kur rado pasikišęs į priešlentą, arba
kaip sakoma, sugedo automobilis ir tiesiog jinai buvo be nuotaikos ir visa kita. Tai niekada nereikia nusivilti ir visa kita. Dabar labai daug autorių leidžia savilaidos būdu. Tai mes čia buvom balandžio 1 Kražiuose, būtent buvo rašytojų forumas. Ir Dailius Dargis, kuris rašo apie kriminalinį tą pasaulį, tikrai esate jo daktarų istoriją skaitę, tai jis yra savilaidininkas ir iš tiesų jisai žmogus iš to gyvena. Benas Berantas ir rašo knygutes vaikams ir irgi važinėja po pasaulį ir pristatinėja savo knygas. Tai rašant knygą tai turi tau patikti. Toliau tai turi užgriebti tam tikrą skaitytojų ratą, kad tave skaitytų ir kai tu matai tą atgalinį ryšį, tada tu vėl, kaip sakoma, rašai. Nes jeigu jau pradėjai krebždėti su to rašymu, tai ir krebždė. Arba tu turi nusipirkti Viktorijos Siegel pavardę, parašyti knygą, išleisti jos pavardę ir visi išpirks. Mes labai dažnai diskutuojame, ar rašytojas turi būti jau žinomas, kad jo knygas pirktų. Ar tu rašai ir tada tampi žinomas. Tai kalbant apie knygų leidimą, čia visada toks būna, žinot, sėkmės faktorius. Jeigu va šitam, tai gėda vėžiai, ten kur gėda vėžiai, ir knyga, ir filmas, vieniems knyga labai patiko, kitiems nepatiko, vieniems filmas labai patiko, kitiems nepatiko, bet na, 18 milijonų egzempliorių per visą pasaulį išleista, vadinasi, kažkam tai didesniai daliai patiko. Tai va, lygiai tas pats yra su bet kuriom knygom. Tiesiog reikia pasirinkti savo stilių, kas patinka ir dar. Skaitytojas visada jaučia, kai tu perspaudi, kai tu save prievartauji. Tai va, būtent, kaip aš sakau, žinokit, romanas jisai pats nepasirašo, tikrai tu turi atsisėsti ir rašyti, bet tos mintys jos turi lietis laisvai. Ir tiesiog, na, tikrai aš niekaip nesuprasdavau, kaip čia gali būti nesirašo, atsisėdi ir rašai. Tai iš tiesų yra labai smagu naudoti, va, jeigu kam kažkokia darbai nesidaro, tai man labai patiko irgi. Kaip pasakė, nėra darbų, kurie patinka arba nepatinka, yra darbai, kuriuos reikia padaryti. Ir naudoti tavo vienos, trijų arba penkių minučių principą. Tu tiesiog dabar prisėdai ir įsijungi į kompiuterį. Tu dabar tiesiog prisėdai ir parašai 100 žodžių. Ir jau kai tu parašai tą 100 žodžių, suprantate, jau visai gaunasi ir 500 ir 1000. Tiesiog pabandyti įsijungti. Nu, nenoriu šiandien kambarių tvarkyti. Nu, bet nuvalysiu dulkes. Kai nuvalau dulkes, tada aš galiu kažką tai kito daryti. Tu tiesiog taip įsitraukti. Neturi būti to tokio prievartinio, kad va, dabar supranta 5000 žodžių ir viskas. Šiaip tai, jeigu žiūrėti pagal tuos visus mokymus ir skaitimus, romaną atsisėdus kiekvieną dieną po 4 valandas, parašant po 2000 žodžių per dieną, galima parašyti per mėnesį laiko. Bet reikia atsisėsti ir po tas 4 valandas rašyti. Paprastai, jeigu žiūrėti, tai romano kryptis, ar tai būtų jausmų, arba detektyvo, aš kalbu pagal užsienio leidyklas, nes lietuvių leidyklo dar tokių reikalavimų jos nekelia, tai maždaug nuo 55 iki 65 tūkstančių žodžių turi būti. Apie 11-12 spaudos lankų. Vienas spaudos lankas yra 40 tūkstančių su tarpais būtent ženklų. Tai va ir tiesiog pasidalini, pasižiūri. Dažniausiai yra teikiama pusantro, jau kai spausdinama pusantro to šrifto, 12 Times New Roman ir ten tos standartinės, kaip sakoma, paraštės jos yra. Labai yra smagu rašyti su kompiuteriu, nes tu gali užsisaugoti kiekvieną redakciją. Ir paprastai yra siūloma, jeigu jūs rašysite, va šiandien parašė 300 žodžių ir užsisaugojote, ne? Kad pavyzdžiui, na, kaip mano knyga už šudalų durų 2023 balandžio 12. Rytoj atsisėdu, aš rašau už uždarų durų 2023 balandžio 13 dieną. Ir kiekvieną dieną, jeigu kažkas tai keitėsi, jeigu aš kažką tai kito darau, aš galiu atsiverti savo ankstesnę redakciją ir matyti. Tai va taip, vienas patarimas, tai prašau, kad nutraukiau, kad nepamiršiau. Parašėjai tos 25 tūkstančių žodžių ir išsiunčiai savo elektroniniu paštu, nes jeigu kompiuteris užlūš, man tai buvo su ir tada jie išplaukė. Man užlūžo kompas ir aš nebuvau išsiuntus paskutinės versijos, kur trūko trečdalio knygos. Ir dabar aš nunešu į tą taisyklą, sakai, tai kompas čia toksai, nu, aš viską sakau suprantu, bet ko man nieko šio nereikia, man tik reikia mano rankrašio, daugiau gali visą kitą tegul prapuola. Nesvarbu.
tai per savaitę sutvarkė, bet aišku, ir tas rankraštis niekur nedinga. Bet tą savaitę aš galvoju, ką aš darysiu. Galvoju, iš naujo rašysiu. Kažkaip iš naujo rašysiu tą patį, nes jau antrą kartą tą patį. Kaip galsiu, kaip būtų galsi, nežinau, bet tikrai nebūčiau tai palikus. Bet tokia situacija gali bet kam nutikti. Ir dar, na jau, link pabaigos, kaip sakoma, kad dar būna taip, kad kai rašom, kartais mes niekam. Gabaliukas čia, gabaliukas čia. Tai kad va tų gabaliukų, ai čia bus apysako, čia dabar va man šovė tokia mintis ir čia taip. Tai geriausia yra nesimėtyti, nes žinot, 12, 13, 25 puslapį, jau pasižiūrėti, tai gaunasi 50 puslapį. Ir jeigu tai būtų jau vienas kūrinys, jau ta didesnioji pusė, kurią reikėtų papildyti ar kaip sakoma, na kažką tai pakeitus būtų galima dėlioti. Nes kartais irgi va rašantys žmonės jie mėgsta. Ai, čia va tavo dabar parašysiu, čia va tokia mintis su kirbio, dabar va čia va jausmų romaną, nes va čia tokia mintis. Tai galbūt tą mintį, kuri kilo, galima prilipdyti jau prie tos esamos mintis. Ir kaip aš sakau, atsiranda tada ir tu daugiau herojų, ir tu daugiau spalvų ir visa kita. Dar ką noriu pasakyti, kai renkamės herojus, apsidairykite aplinkui. Tikrai turite žmonių, kurių charakterio, bruožus, išvaizdą galite panaudoti savo kūrinyje. Ar pavyzdžiui, kavą geriate, ar turite kokį baisycę kauną kaimynę, arba turite kokį nemėgstamą ten, arba parduotuvį ėjote ir sustikote. Mes su Asta, kai dažnai keliaujame, tai aš savo gerojus taip prisigaudau kelionėse. Tai va, paskutinį kartą, kai buvome Turkijoje, darėme savo idėlės rašytojų sąlygas, viskas įskaičiuota, atsikeli, pusryčius pavalgai ir gali rašyti. Ir kambarius sutvarko, ir valgį duoda ir visa kita. Tai išėjom į miestą ir priešais mane atsisėdo tokia labai šarminga moteriškė su savo drauge. Ir kaip aš sakau, nadėčiau aš jai Facebooką, bet daras neleidžia. Suskribelai, tai ten ispana kalbė, supranta, tranko muziką, ir man iš karto tik tai činkt, va bus mano romano herojai. Tai va, irgi galima tai tų herojų pasirinkti. Sakau, tiesiog tai reikia apsidaryti aplinkui. Dar girdėkite ir klausykite, ką kalba žmonės, kas gyvena senuose namuose. Aš prieš 6 metus atsikėliau 54 metų statybos namą ir yra dvi kaimynės, kurios gyveno nuo tų 54 metų. Aš apie savo kaimynus žinau viską. Kas, kur, kada, su kuo, ką darė, kaip, kas, ką veikia ir visa kita. Nes žmonės gyvena, žmonės mato, žmonės stebi. Ir jie tiesiog paskui papasakoja. Ir ne tai, kad važinot atsisėda ir man pasakoja, kad va, ta nuotė tokia buvo. Bet iš kalbos, iš susitikimų, tiesiog ir laikas per laiko, tu susidarai žmogaus paveikslą. Tai va irgi taip pat atsiranda herojai. Jie iš niekur kitur suprantas, na, iš lubų nenukabinsi. Va galiu apie moterį rašyti, truputėlį iš Audronės, truputėlį iš Eglės, truputėlį iš Astos. Ir gausius mano herojai. Iš herojai pusė, prašau. Jo. O jeigu ne? Ką darysi, teks užmuštą? Ir gausius tada detektyvą. Užmušt reikia tos, kurie daug žino. Čia dar, jeigu apie tos užbušimus, tai irgi, kai žiūri tos užsienio filmus, tai ten du. O šiaip tai buityje tai yra naudojami tokie subtilesni, kaip sakoma, metodai, arba jau tie tokie smurtiniai, žinote, kaip sako. Tai nuo ko vyras mylė? Nu, savižudybė, kaip jis sako savižudybė, 33 kartus pasantylė užšoko, ne? Tai čia va, toks. Tai ta banga apie turtėlį baigsi pasakę ir visi namojas dabar su tokio mintimu. Aš šiaip, iš tikrųjų galim kalbėti apie bet kokią knygą, kokią nors parašyti bet kokią žanrą, bet šį kartą pakalbėjom apie detektyvus ir visai nieko praktiškai tokį gerą trilerį su meilės intrigom sukūrė. Tai ar bus rašančių? Laiškus. Kiekvienas galite sukurti savo istoriją, geriausia, kai tai yra neprisiriši. Tiesiog rašot paskui gaunas, ar tai bus detektyvas, ar tai bus jausmų romanas, ar tai bus biografija. Dabar iš tiesų labai daug biografijų, nes nu, lietuvių tautos labai turtinga biografija. Ką vežė rytus, ką vežė naciai į Vokietiją, pavyzdžiui, iš mano giminės, tai mano giminė tokia pusiau skelta, nes ten ir žydų šiek tiek šaknų yra, tai vienus į Vokietiją ir konslagerius. O kitus, sakykime, todėl, kad senelis iš tėčio pusės turiu 36 hektarus ir 9 vaikus, bet vis viena buvo buožė, tai kaip sakoma, nu biškį Sibiran reikėjo, bet nedavežė. Nu tai, sakau,
šalis, mūsų žmonės tikrai turi tą turtingą gyvenimą ir paimkite, prašykite. Bus skaitinčių, tai tikrai. Tik tai noro trūkti, ar aš ir gali man parduotuvės čekius. Dabar viskas žymiai paprašiau, net į telefoną galima rašyti savo. Net jį galima diktuoti, yra programa, kuri paskui rašo. Tai dauguma taip ir rašo. Yra dabar jūs nebando taip rašyti. Ne, yra šitą klausimą. O ar kada nors rašo taip, kaip filmas, ateinat į kavinę, nusipirkat kavos ir kaviniai prisų kompiuterį rašo? Taip. Aš rašau lėktuvose skrisdama, nes tai yra mano laikas iš taško į tašką, aš esu nepasiekiama nei giminiai, nei šeimai, nei klientams, niekam. Lėktuve mes nėra, aš galiu rašyti. Ir, bet jeigu paklaustumėt, ar mane erzina, kai žiūri pro petį, anksčiau labai tas truputėlį erzino, bet dabar turbūt tokį nusiteikimą turiu man tas pats. Noriu skaitykit, aš dabar išeinu į savo tą rašymą, o jeigu kas nors skaito, tai čia, koks skirtumas? Kur geriausia rašyti namie? Man bet kur. Man namuose. Arba kai yra tos vaidelio sąlygos. Kai tu išvažiuoji dviem savaitėms, viskas įskaičiuota, kambarį sutvarko. Tavo darbas yra tik atsisėsti ir... Tai šitos ponios guli lovui, į pusę dienos rašo. Tai mes nusikabinom nuo jų, sakėm, rašykit, kad užtat vakarai susėsdavom ir naktinėdavom ilgai. Bet jokių pretenzijų, nieką, nė vieną neturėjo. Atsiprašau pertraukio, bet šiek tiek, kaip tik paskutinį kartą, Asta, kadangi turi kelionį, gurmanų kelionės, turi savo firmą, tai visada mums ir papigiai suorganizuoja. Pirmą kartą skrido, įsivaizduoja, 12 moterų, skirtingos be galo, ne visos. Ten rašytojas, ten mokytos, taip toliau panašiai. Nu ir tai pasisekė, kad po to, reiškia, koronas, viešbutis didelis, tai gavom kiekvieną po vieną kambarį. Aš turėjau šešėvietį kambarį, viena. Nu, o tai buvo, nu, tokios sąlygos. Nu, jiems bent jau gyventų. Tai va, tai vienu žodžiu, tai taip ir būdo. Ir viena važiavo iš Elektrėnų, čia tokia pažįstama. Nu ir taip, aha, šitos guli rašo. Tos eina kokie, mes tai maudytis arba ten kur nors važiuojam į miestą pavaikščiot. Kitos prie baseino skaito, ten trečiose. Ir man ta draugė, kai grįžom, sako, ir vakarais, bet vakarais tiek susirinkdavo. Kabinukiai, jo, čia šiandien reikėlas. Atvažiavai su žmonėm, kurie bet... Jo, tada ir paplepam, ir pasijokiam, ir apsigirėm prekiam kokiam, jeigu ką nusiperkam, arba dar ką nors tokio. Ir ta draugė man ir sakys, nu, žinai, sako, nu, pirmą, kad buvo tokio geroj kelionė, kad 12 moterų, visos nepriklausomos, nei viena niekam nekelia pretenzijų, kad tu eik su manim, a tu kelkis, kokį čia guli iki pusę dienos, kaip visada. Tokio būna. Taip, taip va, taip. Tai at jo žodžiai buvo, čia kitko. Nu, kad jie sakė, taip tą kelionę patiko, kad kas ką nori. Tai turime tokių minčių ir va iš tiesų, va, kai yra tos rašytojų rezidencijos, tai kodėl va yra rašantiems žmonėms, kad jie tiesiog vergautų tas sąlygas, kaip sako man, atsisėsti ir skirti kūrybį. Bet vėlgi, nu, daugelis turi šeimas, mažus vaikus, nu, tu neišlėksi, kaip sakoma, tai va, tu taip pridėliauji tą rašymą. Atsikeliai, anksčiau aš turiu, pavyzdžiui, tokį žadintuvą, kuris 4 valandą sako, duokėsti, noriu šikti. Tai vadinasi, Meujos vardas Tumbačka. Ir viskas, ir aš nuo 5:30 gyva, bet aš nuo 9 valandą galiu miegoti. Ir kaip sako, atsisėdi tada nuo 5:00, 5:30, prašai savo iki tol poreikyti darbą. Tai čia kiekvienas skirtingai, kiekvienas, kaip sako, tai va. Kokio agentūro jūs pati agentūra? Mano kelionė gurmanai. Ai, kelionė. Facebook'e yra, kad viskas yra. Taip, tai kviečiame skaityti knygas, nebūtinai mūsų. Labai kviečiame fantą labai... Lietuvių autorių labai kviečia pirmiausia. Jo, skaitykite lietuvių autorius. Iš tiesų tai yra labai didelė paskata. Ir jo labiau, kad sakykime, ir labios tada tie pinigėliai yra nuo to, kiek skaitytojai skaito ir visa kita. Ir tikrai yra dabar labai daug naujų rašytojų. Ir įdomių tikrai yra. Ir matau, kad yra ta jaunoji karta, yra daugiau po pasaulį pasiblaškiusi. Ir tų tokių naujų šalių, naujų santykių, naujų, kaip sakoma, naujų požiūrių. Tai skaitykime lietuvių autorius, nes užsieniečius visada skaitykime. Jūs skaito visas pasaulyje. Taip, o lietuvius, tai kažkaip, tai mes už tai, kad skaityt lietuvių autorius.
nebūtinai pradėti nuo mūsų, bet nuo kitų. Tikrai turime autorių, kur skaitome, Gina Viliūnė, ir Irena Buividaitė, ir Jolita Gerdinė, ir sakykime, daug, daug tikrai yra. Aš čia tokius popinius išvardinau. Tai mes gal ir pabūtėm, kad pakeitėjim. Ačiū labai. Tikrai manau, kad kažką tai įkvėpite parašyti knygą. Mane tai tikrai, aš jau seniai šiaip turiu mintį. Bet neturiu laiko, kaip jūs. Tai reikia, kad jūs anksčiau atsikelti ir vėliau nueiti miegoti, kaip supratau, ar ne? Ne, reikia tik pasiryžti. Tik rašyti, ne? Rašykite, rašykite ir daug jums įkvėpti rožius. Ačiū labai. Ačiū labai.